Robert W. Crawford Productions. Quincy Taylor, 6 foot, 190 pounds, combo guard, Wichita, Kansas. Galia ir be pergalių paliko Jonavos komanda 83-78, tokiu rezultatu baigėsi tas mačas. Perimti kamuolį. Tęsiasi Kuršio ataka, Taylor'o metimas. Dar pavyks apsiginti Palangos Kuršiams, vėl Quincy Taylor'as savo oi, koks geras perdamas, dar gražesnis Nikita. Ir Žauneriūnas apskritai. Pasibaigė rungtynės ir galima pasveikinti žaukų komandą 97-88. Ten pergalę iškovojo Vytis. Jenas Gardineris. Jaučia šiandien ritmą Jenas Gardineris. Dabar jo metimas iš toli. Neįkrenta Quincy Taylor'as. Dar vienas lygoje. Dabar Plungės ekipos su nacionalinės krepšinio lygos žemėlapyje nematome. Žalas Tubelis lieka prie Taylor'o po susikeitimo ir šis iš trijų taškų nepavyksta. Kaip sakinė, Kuršai dabar jau pradeda savo ataką. Taylor'as, jo, verko kurios, nugaros ir jie Augustas Marčiulio. Puola varžovus greitoje atakoje. Pozicinėme polime Vilniečiai neatrodo taip užtikrintai ir taip gerai, tačiau jeigu jiems pavyks apsiginti polimą, tuomet Vilniaus klubas jaučiasi tam ašinas pirmas prie kamas. Taylor'as šią ataką taip liuvedi mums iš pokrepšio. Quincy Taylor'as, jis aikštelė vainipuojamas dar vienu taikliu metimu 27 taškų pranašumą ir 10 sekundžių paskutiniai savo atakai šiame kelinėje. Quincy Taylor'as neria tiesiog tarp tolių varžovų, pataikyti nepavyksta, atkovoja kamuolį pats Quincy, dar vienas jo bandymas ir štai taip, Taylor'as rimtus, jį prižiūri dabar, keičiasi ginamaisiais Vilniečiai, Tubelis šoka maksimaliai arti Quincy Taylor'as, Anisimovas. Dvigubina į perlas, šis sugeba nusimesti kamuolį, kuris galiausiai pasiekė Aido viską. Pataiko savo pirmąjį tritaškį po trijų pirmų netikslių. Šiek tiek gerindamas ir perlo ekipos pataikymą ir tuo pačiu mažindamas šiek tiek atsilikimą Valerijus. Thank you.
Baldys. 11 pozicijos turėtojais. Kadangi Vytis ir Gargždai iškovojo savo 7-asias pergalės, singas ir permainingas. Tikėkimės visos tokios ir likusios rungtynės.